prasidedant naujam sezonui, Virgilijus visada, reiškia, yra labai atsakingas žmogus. Labai atsakingas žmogus ir jisai, reiškia, nori pasižiūrėti, reiškia, kokia šiandien yra būsena. Dabar padarėm tyrimus, atvyksiu dar po naujų metų pasižiūrėti, kaip ta pradinė stadija, kokia jinai, ar teisinga linkme. Einam ir šalinam tas priežastis. Matau, kad reiškia, prie jėgos ir galingumo rodiklių, reiškia, greičio rodiklių, reiškia, tikrai žmonės, kad apgalgo romens, reiškia, funkcija labai, labai reiškia, galinga, labai, reiškia, rodikliai labai aukšti. Jie viršė visi standartiniai, reiškia, standartą, bet šlaunės dvigalvis, reiškia, prie visų tų režimo atsiliekamą standartą. Reiškia, praktiškai dabar reikėtų likviduoti, sakysi, skirtumą tarp šlaunės keturgalvių. Yra tų visokių problemėlių, bet nu, bandysim mes išspręsti bendrom pastangom. Vis tiek aš jau nesu tas sportininkas, kuris kiekvienais metais vis pridedu prie nu, savo geriausių rezultatų. Vis tik tai man jau yra gerokai, jau yra virš 40, taip kad aš jau labai džiaugiuosi, kad bent jau gan ženkliai nepablogėjo tie rezultatai. Pagal šitos duomenys, reiškia, ką aš matau, reiškia, tikrai dar ne laikas ir dar gali būti labai įdomi dalykai.